Turime tokį pultelį, čia naismilo. Tas naismilo turi kintamą kodą, kitaip vadinamo dinaminiu kodu. Matome, kol kas jis nepririštas, dabar pririšim prie imtuvo. Palauksim, kol imtuvėlis sugeneruos tą kodą ir įrašys savo atmintyje. Dabar patikrinsim, ar pultelis veikia. Taip, pultelis veikia. Tai ar galima kopijuoti apsaugotus kodus būtent iš pultelių, kurie turi kintamą kodą? Išeina, kad taip. Dabar parodysim. Įvedame programavimą, laukiam, kaip ledas užsidegs mėlynai, atleisim ir dabar 5 kartus spausim veikiantį mygtuką. 1, 2, 3, 4, 5. Pasirodė žalia spalva. Pultelis rodo, kad kodas įrašytas. Ir dabar patikrinsim, ar tikrai veikia. Taip, pultelis įrašė kodą nice smilo. Čia buvo kintamas kodas. Dabar tas pultelis yra ypatingas. Ypatingas yra to, kad čia yra du viename. Tai yra pats pultelis. Jo galima naudotis būtent kaip pulteliu. Paspaudė mygtuką ir vartai atsidarė. Arba kaip retransliatorių, arba imtuvėlių. Jeigu mes tą pultelį kažkur paslėpsim vartų automatikos vietoje, buvimo vietoje, kažkur netoli vartų automatikos veikimo zonoje, galima pasakyti taip, tai tas pultelis taps tada kaip tarpiniu imtuvėliu. Šitas pultelis gali būti pririštas prie šito retransliatoriaus. Jis valdys, arba galima taip įsivaizduoti, kad jis paspaus mygtuką, ir kurį įrašyta jau kodas nice smilo. Tai reiškia, tada tokiu pulteliu galima pririšti 25 vienetus. Tai dabar pririšim ir pažiūrėsim, kas suveiks ar ne. Laukiam, kol mėlynai. Atleisim. Ir dabar pažiūrėsim, ar veiks šitas pultelis ar ne. Dabar palauksim, kol išeis iš programavimo. Tas jau retransliatoris. Ir bandysim atidaryti. Viskas pavyko. Šiek tiek ilgiau reikia laikyti paspaudus tą mygtuką, kadangi dabar šitas pultelis siunčia signalą į tarpinį tą retransliatorį, o tarpinis retransliatoris atidaro vartus. O taip galima nukopijuoti nekopijuojamų kintamų kodų.